naar die breed, naar zeer geen. Er geen goed probleem. Maar voor het aan te zeggen, zeg ik. Zeg, niet was geen vertel. Dat hij macht naar de karikatuur, niet zeg. Dan is die komaat zweten dat hij net zijn hun haalt, zijn spreken. Tapybos, bet dėl šachmatuose pasiektų laimėjimų. Ji buvo vieną kartą Vilniaus šachmatų čempionė ir du kart Lietuvos čempionė. Įsivaizduojate? So she was not just a great painter, but also a wonderful chess player, and I don't know if you're familiar that she managed to develop another profession while staying in Israel. Taigi ji žymi dailininkė, šachmatistė. Ir nežinau, ar žinote, kad gyvendama Izraelyje, ji turėjo dar vieną naują profesiją. While living in Ashdod, she also started a new career as hairdresser. And that's just to highlight how talented she was. Gyvendama Izraelio mieste Ašdode, ji pradėjo naują kirpėjos karjerą ir tai rodo, kokia iš tikrųjų įvairia pusė ir talentinga. So I really would like to thank the organizers for bringing to life. She was a champion of chess in Israel, isn't it? That's also true. That's also true. Ir šachmatų čempionė Izraelyje taip pat. That's perfectly true. And this is really a very important event during which we highlight the contribution of individuals who were born here to all of us, and for that I would like to thank her, to thank you for organizing this event and talking about the importance and the contribution of Rivka to all of us. Labai esu dėkingas organizatoriams ir sveikinu jūs atvykus į šį renginį, kuriame minime asmenų gimusių Lietuvoje indėlį į mūsų kultūrą, į mūsų gyvenimą. Ačiū Rivkai, ačiū jums už šio renginio organizavimą. I also mentioned that it's our eve of our new year, so I was not joking, it's actually today. And I would like to use this opportunity to wish you all the traditional blessing, Jewish blessing, the Jewish way of welcoming the new year. I would like to wish all of you a happy and sweet new year. Shana Tova. Ir šiandien iš tikrųjų yra žydų naujųjų metų išvakarės. Naudodamas šią progą norėčiau palinkėti jums tradicinį palinkėjimą Shana Tova, kuris reiškia laimingų ir saldžių naujų metų. Ačiū labai ekscelencijai ambasadoriui už tokią puikią kalbą. Na, renginys tikrai pranoko lūkesčius ir tai yra garbių Seimo narių daug susirinkę, bet yra ir iškilių Lietuvos žydų organizacijų lyderiai. Aš labai norėčiau keletą žodžių paprašyti dar ponę Fainą Kuklenskį, Lietuvos žydų bendruomenės pirmininkę. Ačiū labai. Na, tikrai negalvoju, kad aš jūs pagerbiau, man yra didelė garbė būti tokioje auditorijoje ir ypatingai tokią progą, apie kurią jau pakankamai išsamei papasakojo ambasadorius Amir Maimon. Šeimą, sūnų aš pažįstu jau seniai ir sūnėna ir žinau, kad yra dedamos Gaono muziejaus pastangos jam žinti Voleso ir atminimą ir pagerbti eksponuojant jo nepaprastus paveikslus, bet šiandieną mes atėjome į Rivkos Voles parodą ir atėjome tą dieną, kada, kaip sakoma, Erev Rosh Hashana vakare mes švesime naujuosius metus. O kartu ir 23, kurie šiemet taip jau sutapo su šeštadieniu, reiškia 25, mes
švesime labai tragiškus įvykius Lietuvoje. Tiesiog norėčiau padėkoti visiems čia atėjusiems. Norėčiau pasakyti, kad šitos spalvos, kurias mes matome Rifkos polės paveiksluose, turėtų praskaidrinti mūsų nuotaiką. Vėlgi visiems linkiu saldžių ir gerų naujų metų. Jūs žinote, kad pagal mūsų visas tradicijas šios naujus metus, ne tik šios, bet šiaip naujus metus arba naujųjų metų sutikimas turi reikšmę ne vien tik tai žydams, tačiau ir ne žydams taip pat. Taip kad tai yra viena iš tų nedaugelio švenčių, kur ne tik žydai, bet ir ne žydai turi atsiprašyti vienas kito, nustoti kaupti pykti ir tikėtis kuo daugiau, bet jis turi šansą 10 dienų iki Jom Kipur apmastyti visus veiksmus. Taip kad aš tikrai visiems čia susirinkusiems ir žydams, ir nežydams, susirinkusiems Rifkos Chvolės parodos proga linkiu gerų metų, saldžių metų. Na ir būkit visi sveiki. Ačiū. Ir priklauso visi šitie nuostabūs darbai ir be jo šitos parodos. Bet prieš suteikdamas jam žodį, aš noriu pakviesti pasisakyti savo mielą kolegą, kuris labai dažnai įkvėpia mane geriems darbams Seime ir dar anksčiau teko bendradarbiauti. Tai yra nepriklausomybės akto signataras Emanuelis Zingeris. Mielas Arūnai, ačiū už paties inspiracijas ir paties kūrybinės kultūros veidas labai praskaidrina šį kiek kitokį Seimą. Ačiū labai už iniciatyvą. Aš matau Chvoleso šeimos pagrindinį palikonį, kuris pratėsė kaupimo tradiciją Chvoleso darbų, tai yra sūnėna, kuris visą laiką dirbo su žydų muziejumi ir ruošė į pastovų Chvoleso muziejų, žydų muziejaus rėmose. Po to beigas abijonės Amirą Maimoną, labai sėkmingą puikų Izraelio ambasadorių, kuris tika yra paruošęs kartu su mumis labai reikšmingas politinius vizitus ir jo buvimo metu čia, kada atsidarė Izraelio ambasada, tie tiltai yra sustiprinti tarp Izraelio ir Lietuvos. Matau, nežiūrėjau šeimos korupciją, matau savo brolį sėdintį žydų muziejaus direktorių, kuris bando surinkti tai, kas buvo išblaškyta ir geto metu surinkta pogrindžio, tai buvo muziejus iki 49 metų, Stalino uždarytas ir vat, dalyvaujantis čia kolegos jį atkūrė ir Šurės apskaitė, ir matau, ir visą, ir pono Adamu pareiškė šeimos atstovas, aš matau visus, kurie susiję su palikimu, milžiniškų Lietuvos žydų palikimu, ir mūsų atsakomybė, kad tie žmonės ir jų kūrybinis palikimas prakalbėtų į mūsų po to siaubingos, ne tik tai žudinių, bet tų kūrinių išmėtymo po pasaulį, dispersijos. Mes turime didžiausią problemą, prieš atidarant Samuelio Bako parodą ir pono Emiru Maimonui atvežant Chaimą Sutiną ir kitus Lietuvos žydų klasikus, labai svarbų dalyką. Mes turim šį išardytą palikimą, išardytą specialiai nacių ir sovietų pajėgomis, išardytą palikimą. Jis buvo išardytas visas. Vėl bent jo aidą surinkti į Vilnių, kad Vilniaus magnetas sustiprėtų. Vilniaus žydiškas magnetas prakalbėtų. Vilniaus žydų palikimas turi vėl prabilt. Šiandien mes esame šios moralinės milžiniškas užduoties prieigose ir labai dėkojame ponai Arūnui Gelūnui ir va čia kolegams, kurie, ir ponai Chvolesui, ir kurie prisidėjo prie šio darbų atvežimą, nes čia visur esame mes, Vilnius, tai yra mūsų Vilnius. Jis kalbėjo jidiš, lietuvių, lenkų,
baltarusių kalbomis, bet čia yra mūsų Vilnius, kuris yra bendras. Nu, kaip mes galim gyventi šitą miestą, mielas Arūnai, nežinodami, kas už kiekvieno namo slypi. Praeini namą, nežinai, kas jame gyveno iki karo. Tas turi būti atkodota, dekodota. Tas turi būti gražinta mums tas žinias. Todėl mes labai dėkingi ir su ašaromis akise dėkojame ponui Cholesui, kolegai šalia esančiam, šalia kabinete šalia mūsų Arūnai. Ačiū tau iš viso širdies, Arūnai, už šios estafetės perėmimą. Labai džiaugiuosi, kad paskutiniai žydų dailininkai yra šalia mūsų, gerbiamoji Jacovskytė. Ir labai džiaugiuosi, kad tie Seimo nariai, kurie visada remia palikimą ir kurie tik ką stovėjo prieš porą metų, va, pavyzdžiui, Andrius Kubilius savo kojomis buvo pasiekęs didžiosios sinagogos. Ir mes dar pavaikščiojom prie tos vietos, kur buvo altorius, o vėliau saugiai uždėjome tai muziejinė skalda iki to laiko, kada va, čia esantis entuziastai didžiosios sinagogos, kada ta žydų gatvė ir atstatys. Tai aš jums be galo dėkingas visiems bendražygiams, matau Izraelio grupės atstovus labai aktyviai esančius. Diplomatus mūsų urmo, matau visus, va, ponia Ana sėdė, ačiū Jums labai už Jūsų pastangas. Žodžiu, visus ir bendrom pastangom mes bent repliką tos didžiojo aido atkursime, bent repliką. Bent replikai užteks mūsų visų, kad ta replika būtų 21 amžiai apie žydų kultūrinės aukštumas ir jų vidinį pasaulį būtų atkurtos jau dabar kitiems, kurie gyvena šitame mieste. Ačiū Jums labai, ačiū. Ir dabar suteiksiu jau paskutiniam kalbėtojam, bet labai labai svarbiam, kaip sako anglai, paskutiniam, bet ne pagal svarbą, ponui Emiliui Cholesui, kuris yra didžiojo Rafaelio Choleso sūnus ir talentingosios Rivkos Choleso sūnėnas. Cher Emilis Choles, cher ami, vous avez la parole. Merci beaucoup. Ačiū. Bonjour. Mesdames et messieurs, d'abord, permettez-moi de remercier les personnes ayant permis l'organisation de l'exposition de Rivka. Monsieur Arunas Gilounas, député et adjoint au président de la commission culturelle de la Diète. Madame Anna Evidan, dirigeante de l'organisation Jérusalem du Nord. Et Madame Gayane Leonienko, amie de toujours et initiatrice des expositions de Raphaël ir Rivka Choles. Labą dieną, ponas ir ponai. Pirmiausia, norėčiau padėkoti žmonėms, kurie surengė šią parodą skirtą Rivka Choles. Seimo nariui, kultūros komiteto pirmininko pavaduotojui Arūnui Gelūnai, Anna Evidan Šiaurės Jeruzalė ir menininkų Rafaelio ir Rivos Cholesų kuratorė Gaina Lenink. Rivka me disait que beaucoup de gens lui demandaient comment elle pouvait peindre des tableaux pleins de couleurs et des vies après avoir vécu le Holocauste. Or, c'est justement dans ces moments les plus difficiles qu'elle avait décidé, si elle arrivait à survivre, de devenir peintre et de peindre des fleurs. Rivka pasakojo, kad daug žmonių klausinėjo apie tai, kai ji galėjo piešti gėles po to, ką išgyveno per Holokaustą. Būtent sunkiausiomis akimirkomis ji ir nusprendė, jie išgyvens, tai taps dailininkė ir piešk gėlės. Rivka était un être de lumière. Elle a traversé la vie en allant toujours vers le positif. Ce qui, par exemple, lui a fait abandonner les échecs, car dans ces jeux, pour gagner, il faut vouloir détruire vraiment son adversaire. Elle le refusait. Pourtant, championne de Lituanie et d'Israël, elle prouvait prétendre au plus haut podium. Rivka buvo labai šviesus žmogus. Kaip Lietuvos Izraelio šachmatų čempionė, ji galėtų siekti aukščiausio apdovanojimo. Bet ten reikėjo varžybose nugalėti varžovą. O bet koks agresyvumas jai buvo nepriimtas. Ir jinai nutarė atsisakyti to. Son sens de l'humour et de l'autodérision lui ont permis de faire face à une vie difficile. L'après-guerre et le début de l'État d'Israël. Elle était un conteur exceptionnel, plein d'anecdotes et de vies riches en rebondissements. Jūs humoro jausmas įsivirgaro padėjo jai išgyventi pačius sunkiausius gyvenimo periodus, tai pokario metus ir Izraelio valstybės įkūrimo pradžią. Ji buvo išskirtinė pasakotoja, prisimenanti daug linksmų istorijų apie savo gyvenimą. Au moment de planifier cette exposition, j'espérais qu'elle serait avec nous,
et pourrait voir à nouveau ses tableaux dans sa ville natale, Vilnius. Mais elle est partie, en laissant un grand vide chez tous ceux qui l'ont connue. Heureusement, ses pinceaux ont laissé une partie d'elle-même pour nous, et je suis fier de vous présenter ce qui, pour moi, est une œuvre de combat pour la vie et contre la haine. Merci de venir voir les œuvres de ma tante Rivka Kholes. Planuodamas šią parodą, tikėjausi, kad Rivka bus su mumis ir galės pamatyti savo darbus vėl savo gimtajame Vilniuje. Bet jie išėjo. Laimė liko jos kultūrinis palikimas, kurį aš šiandien jums pristatau. Rivkas darbai man kaip kova už gyvybę. Dėkuoju visiems, kad ateite į mano tėtos Rivkos Kholes parodą. Ačiū. Nuostabi kalba. Aš ten padėkau dar Europos informacijos biuro žmonėms, vadovams, kurie maloniai priėmė mus ganėtinai pavėluotai suplanavome. Neliko kitų erdvių, bet aš manau, kad šita erdvė tiesiog idealiai tinka iškilios Lietuvos, Izraelio, pasaulio dukros Rivkos Kholes kūrybinio palikimo komemoracijai. Nes įvairovės pripažinimas ir pripažinimas to fakto, kad kultūrinė įvairovė stiprina valstybę, yra labai europietiškas. Tai aš manau, kad mes turim šiandien iš tikrųjų labai europietišką renginį. Čia ant ekrano yra sustabdytas filmas, dokumentinis filmas, trumpas Rivkos Kholes interviu. Tai dar kartą tikrai iš širdies dėkoju, kad skyrėte tiek laiko, sudalyvavote. Prašau tų, kuriems nesuteikiau žodžio ir tikiuosi, kad renginys buvo to vertas. Ir prašau, pasigėrėkite tapybos darbais. Ačiū. ואז... נוצר הקשר. כן, זה, הרי הוא היה במוסקבה. אתה נפגשת? שעור קרוסים? לא, הוא בא לבינה. הוא הגיע לבינה? כן, הגיע לבינה. לפני שאתם עזבתם? כן, לפני כמה שנים. מתפרופוש כסוגים גרויטים, את זיתים, ניגס, נגלח רגל, נמודה ניגס, מזיתים גם, ניגס. Apo kartoflų, aš tik buvau, die, pune, te darina, tarci piasa, vykos talai. Gdės buvau, bet tu įskokų zūk, mit svei grojtų, o mit tas gės, o mis gyvei jūn, gizams gyvei. A mis jūn gizams gyvei. A mi vertel tavai. Ir zai, stakūnų menšin, a kiai zahin cifrėdų, tai pavau. A fi šif, om zi pašrėbų, vos tu ir. Om zi gišrėbų, a brief, gyvemastat Černia. יותר מרון גישרי מהקארט, הוא קראת לי יותר מן תל אביב. יש לי שנה ריבה, ריבה רעה וביורף, שאומר. בנרגפורם תל אביב פורם פונדנט, אז ניגה בנציג פושט. בתגילה פורם בחורחובות, ראשון, נס ציונה, וצווי אוטובוס, אז ניגה בנינה. גם צונטור בזמן, ההינו צירית, זה כיוון הפתו גרבה. הוא גיר צופי לבחיך ניגה. בנרגפורם זה קראת לי מתשרנת נושאים, ניגה בנטרסם. נגדי גרמריים, Und wir kommen zu früh, weil sie gehen da früh, Autobus Monat. Und mit dem Margaret 13, ich weiß nicht, wo es mich dann, dass ich verschreibe. Doch ich war rein in der Café, ich hole mir eine Flasche und Sodewasser, aber es kostet auch billig. Und ich will sitzen dort. Aber ich nehme eine Flasche und Sodewasser, aber ich habe gesessen, ein bisschen sehr teile Café, kennt ihr, ich weiß nicht. Und ich habe gesessen, gesessen, und ich habe weg in den Club, alle, jeder mal weg, sage ich, wie viel dafür war so? Du hast mir etwas gesagt, eine Lehre, zu wieviel. Du hast gewöhnt von mir eine Variante, kein Geld. So, ich rot mich da mal teus, weil Dollar nie rot, die gessen Blinzes, aber ich hab sie nie gegessen. Ich hab mir doch eine Blinzes nennt sie, weil so, ich sag, nein, nein, für die Wurzel. Heute ist wer ein Seppi und ihr, dann, ich hab ein Klub, sie ist ein Master, wo wir da in der Navi, so da, wo zu essen, mir gewöhnt kein Problem. Da bin ich gekommen. Fotografieren tut mir, da ist ein Fotografis. Und mit gefragt wer, wir nur neues gefragt. Sagt er, komm, das Kind nächtig bei uns. Sie haben mir gefahren, ja, verdacht, haben sie gelebt. Wir gekommen, sind zwei Mal abgewählt. Sagt die beiden,
Vos mit der Knie wozu möchte ich das fliegen? Da sind Gange in den Schrecken. So, ich weiß nicht, ich habe gemeint, dass sie sehr, sehr, wie sie gewinnen am Morgen. Vor dem Spielen ist gewinnen auch zugeredet. Ich soll ich morgen vorne nach Hause fahren, ich kann nicht spielen, aber ich spiele nicht von mir. Aber da hat er noch gebrannt, noch sehr gehen. Ich kann noch nicht gucken gehen. Meine, auf der Figur auf einer Marke. Und unten, alle meistens, ich habe auch da nicht verstanden, gut wie zu reden, denn ich rede. Ich bin später, aber das ist alles übergegangen. Nun, was ich gewusst habe, ist sowieso nicht alles, weil im Ausfall würde ich sonst verschreiten. Und jetzt, dann siehst du, wie er gewohnt, ich bin auch gegangen. Ich habe keine Probleme. Und da ist kein anderer Service. Ich habe gedacht, vor dem Spiel auf dem Championat von Bellumi, aber ich komme Brief von Vilna, von Russland, von Leningrad, von den Schachmatisten, und alle Maestros. אוי, זה טוב, אוי, זה טוב, אנחנו נפגשים בתחרות בינלאומית. אז הם אמרו, אם את רוצה לנסוע, לשחק בבינלאומי, את צריכה לקנות כרטיס, וכל ההוצאות עלייך. ולי לא היה, רציתי לנסוע, ובא טוב, זה טוב שהוא שם ואני פה. אז ככה אנחנו חיים, הוא בבנקולה, אני פה, הוא כבר שם 29 שנים. ואני בינתיים גמרתי בית ספר גבוה לציון, גם ציירתי לפני זה, בלי הבית ספר. לנו בבית אבא היה מצייר, אח שלי צייר. אז גם אני ציירתי קצת, אבל בכל זאת, כשלומדים זה יותר טוב, יש יסוד. זה הרבה יותר טוב. עכשיו זה, אחרי התנוקה הגדול שלי, זה הציור. עכשיו כבר, יש לי ביטוח לאומי. זהו. מגרמניה אני לא מקבלת שום דבר. אז כמה נצל, אחרי שהייתי ארוחה, אמרתי לנצל את זה, והם היו נשים באמת חשובים מאוד. אז עוד חי היה מיניסטר רוזן, הוא היה אופטיטור שלנו בראשת מועד. לא שמתי לב לי את זה כבר. אפילו קיבלתי להחליף דירה, אמרו לי, יכולים להחליף, נתנו לי, והלכו לו שלושה חודשים שילמו בשבילי ולא עזבתי, חשבתי שם החול, פה החול, איזה הבדל, אשדוד, לא זוכרים את זה. עוד לא שמעתי. אבל למבט אחורה יותר לגבי ההיסטוריה הטראגית, כמו שאני מתכוון, מה היית רוצה להוסיף כללית? כללית בזמן הגרמנות? לגבי, כן. מסתכלים אחורה. איזה מסקנות, איזה לקחים. בזמן הגרמנים אגיד לך שיצאתי מגטו ביום הזה, אז החיות שלי הקטנות, אחת הייתה בת 8, עשר, 12. אז הם אמרו, אוי רבקה, את יוצאת, אולי תקחי אותנו גם כשנמצא ביחד. אבל כשיצאתי מהגטו, ולא היה איפה להיות, היינו במרתף, אז לא ידעתי מה היינו נשאר. אבל כשיצאתי מהגטו, ולא היה איפה להיות, נסע הרבה ילדים, היו הרבה ילדים, והם היו.